Pirmas, koks įspūdis rinktiniai? Neblogas, daug žmonių, bet čia viskas gerai. Ar pasitikėjai sulaukti kvietimo į pagrindinę komandą po rezervinės? Taip, iš tikrųjų net negavau per daug. Ir visais atvejais būtų viskas buvo gerai, bet tas pakvietimas turbūt dar labiau pagerino šią vasarą. Pernai nesulaukė kvietimo po rezervinės. Buvo kažkoks stimulas šiemet pagaliau prasimušti, kad treneris Kazlauskas pakviestų? Taip, manau, kad aišku, toks, kaip pasakyti, kiekvienas toks, ta prasme, nepakvietimas tave stumia į priekį, dėl to ir tu nori daugiau kažką parodyti ir po sezono Lenkijoje vis tiek jaučiuosi šiek tiek gal psichologiškai labiau sustiprėjęs ir tiek. Kaip manai, ką pats galėtum duoti rinktinį individualiai, ką įneštum tokio? Tai manau, kad dar čia iš tikrųjų per anksti galvoti apie tai, nes reikia iš pradžių pasportuoti čia, o po to susipažinti su schemom, su viskuo ir žiūrėti, ar tu tinki ten, ar ten visiškai netinki. O kaip pats vertini sezoną Lenkijai? Manau, kad visiek toks buvo po ilgo laiko pirmas sezonas, kai žaidžiu vienoj komandai visus metus, tai vertinu tik teigiamai, visiek kažką pasiekėm, kažką laimėjom, nors ir galbūt patys nelabai tikėjom, kad laimėsim, tai tik teigiamos emocijos iš ten. O kitą sezoną ketini ten grįžti, ar kažkur naujo dairaisi? Kol kas, kol neturiu jokių sutarčių, tai taip ir negaliu pasakyti, ar ten grįšiu, ar žaisiu kažkur kitur. Galbūt biškį vėliau paaiškės.